Sveiki visi. Šiandien apžvalgoje turim BMW F80 M3. Ne. Šiandien pas mus apžvalgoje BMW M3. Klausykit, jūs prašėt naujų test drive'ų, varau dabar su Nerika, darysim BMW M3 jo apžvalgą, test drive'ą. Žinokit, apžvalginėsim automobilį, bet vasarą, ypač kada yra šilta, aš nutariau nulipti nuo savo automobilio ir mieste aš varinėjau su šituo žvėriu. Važiuojam su manim po miestą, aš pasivažinėsim ir parodysiu, koks yra tikras šito daikto greitis. Važiuojam. Klausykit, aš manau, kad jūs viską patys matėt. Kamščiai, nežinau, kas yra greitis. Kaip matėt, 50, pogalas reikia įsigyti šalmą, beje, tie iš jūsų, kurie važinėjat su riedžiais, ypač su tikrais riedžiais, o ne su tais, kaip čia tau pasakyti, su riedžiukais, kurie rieda iki 20 km/h, tai žinokit, tikrai reikia šalmo, nes niekada nežinai, kaip tu pasielgsi, kaip kitas pasielgs tam tikroje situacijoje, taip kad šalmas yra reikalingas, ypač kai yra tokie greičiai. O toks daiktas, klausykit, aš su juo esu numinęs jau beveik 400 km, kaip matėte, 387 kg. Prie -5 važinėjau, kai buvo lietus, važinėjau ir tokiu oru. Fuck it. Mieste aфиgenas dalykas. Va tokiu oru jisai gali nuvažiuoti iki 40 km atstumą. Video prašymai yra nuoroda. Paspauskit, panagrinėkit, paskambinkit mano draugams iš Riedės LT, sakykit, noriu riedžio. Galiu atvykti pas jūs pasikonsultuoti ir išbandyti vieną kitą. Jie pasakys, sure man, come on in, riedis.lt. Davai, video aprašymai yra nuoroda. O dabar važiuojam žiūrėti test drive'o. Sveiki visi. Šiandien apžvalgoje turim BMW F80 M3. I am back. Jo. Taip, tai čia pirmiausia norėčiau pasakyti tiem, kas mačiau ten komentaruose rašė, kad mes su Vadimu esame Audi fanai. Tai
Čia mano automobilis yra asmeninis, tai turbūt suprantat, kad gal aš ir nesu Audi fanas, tiesiog aš nesakau, kad jos yra šūdas, nes taip nėra. Taip, dabar apie automobilį. Čia yra 2016 metų M3. Standartinė versija, tai yra, ta prasme, iš esmės M3 buvo paprasta M3, kokia čia ir yra, tada buvo M3 Competition ir M3 CS versijos. M4 dar turėjo grinai žiedui skirtą, tai yra gatvinė mašina, bet skirta žiedui, tai yra M4 GTS. M3 kėbulio tokios versijos nebuvo. Ką dabar vertėtų papasakoti apie automobilį? Galbūt galim kalbėti apie tai, ant kiek automobilis iš išorės skiriasi nuo paprastos trečios serijos BMW, tai yra nuo kėbulo F30. Tai reiktų paminėti tai, kad dalinasi jos bendrai tik tai durelėmis, stiklais ir bagažinės dangčiu. Visa kita tai, tarp kitų dar žibintais. Visa kita reiktų pabrėžti, kad yra visiškai unikalu. Tai galim pradėti kalbėti nuo priekinės dalies automobilio. Tai yra būtent unikalus priekinis bamperis, kuriame, kaip matote, nėra jokių halogenų. Viskas padaryta dėl gero aušinimo. Jisai be abejo, kad yra unikalaus dizaino. Šitos dalys yra platesnės, todėl kad iš esmės yra platesni ženkliai sparnai negu paprastam trečiam BMW. Tai be abejo, kad jie jungtųsi, bamperis irgi atitinkamai yra platesnis. Tai uždėti tokio bamperio ant paprastos trečios serijos neišeis. Dabar, kas kalbant apie sparną, dar reiktų paminėti šitą vietą, kuri irgi yra unikali. Jinai čia šiaip nėra ne tik dėl dizaino, be abejo, tai yra ir firminis M3 bruožas, bet reiktų paminėti, kad jisai čia yra dirbantis. Tai yra principas tas, kad jeigu kreipsi dėmesį, čia yra grotelės, kur važiuojant pakliūna oras. Čia susidaro, srovė oro, kuri yra išpučiama per šitą vietą. Tai yra būtent, kad arkoje nesusidarytų vadinamas oro maišas, kuris kenkia automobilio aerodinamikai. Taip yra įsprendžiamas, kad srautas nueitų toliau palei šoną. Na, toliau, kaip ir minėjau, durelės yra tokios pat kaip trečiosios serijos BMW. Unikali detalė yra veidrodėlis, kaip visą laiką pas M klasės automobilius. Na, jisai tiesiog turi, vadinkim, tokį aerodinaminę kojelę, kuri, sakykim, priduoda vaizdo unikalaus automobiliui. Na ir vėlgi, yra ir forma jo šiek tiek gaubtesnė, tai yra būtent dėl aptakumo. Toliau einant automobilio šonų yra unikalūs lenkščiai, kurie yra labiau pūsti. Na ir ateinam prie galinės arkos iš tikrųjų, kuri šitam automobilyje gavosi labai pūsta, labai plati, kur tas matosi žymiai ryškiau negu pas M4, nes kadangi M4 yra kupė, tai gavosi, kad jie galėjo tą pūtimą daryti per visą sparną, todėl jisai neturi tokio staigaus linkimo kaip šiuo atveju pas sedaną. Nes, kaip aš ir minėjau, durelės yra standartinės ir kad sutalpint platesnį automobilio ašį, jie turėjo labai staigiai pūsti galinę arką, ir jinai gavosi tokia, atrodo, kaip vos net tuninginė, kaip pas DTM klasės automobilį. Na, einant į galą, čia, kaip ir minėjau, bagažinės dangtis yra toks pats kaip trečiosios klasės BMW. Be abejo, kad yra unikalus bamperis su išskirtiniu M3, M4 bruožu, tai yra 4 išmetimo vamzdžiai. Be abejo, M3 ženkliukas, bet čia jau detalės smulkios. Ir dar esminis toks išskirtinis bruožas, tai yra karboninis stogas, kuris yra padarytas vėlgi tam, kad sužemintų automobilio svorio centrą. Be abejo, jis kažkiek žaidžia ir estetiškai, plus jeigu atkreipsi dėmesį, čia yra tokios kaip ir juostelės, kurios yra dizaino pratęsimas, tai yra žiūrint nuo priekio, yra ant variklio iškilimas, kuris paskui tolygiai gražiai pereina į stogo liniją. Iš išorės, ką reiktų paminėti, tai ratlankius, arba kitaip kalbant ratus. Jie šiuo atveju pas mane stovi nuo Competition modelio. Aš aplamai visą išorę padariau absoliučiai identišką Competition modeliui, nes esminiai jo vizualiniai skirtumai iš išorės, tai yra būtent ratlankiai. Ir visos kėbulo detalės, tokios kaip šitos grotelės, priekinės grotelės, BMW M3 ženkliukas, išmetimo antgaliai, jie yra juodos blizgios spalvos.
tai yra tokie esminiai vizualiniai skirtumai iš išorės automobilio, tai yra kuo competitionas būtent skiriasi nuo paprasto M3. Na ką, galim pakalbėti apie automobilio variklį. Automobilio variklio kodacija yra S55, visi M-Power varikliai yra žymimi raidelė S, tai yra Sport. Kuo jis yra įdomus ir kuo skiriasi, sakykime, nuo N55 variklio, kuris yra F30 kėbulė, tarkim, tam pačiam 335i. Tai yra esminiai skirtumai tokie, kad čionais yra dvi atskiros turbinos, vienodo dydžio, tai yra pirmas, trečias cilindras viena turbina, ketvirtas, šeštas cilindras yra kita turbina, jos yra vienodo dydžio. Tada yra kas kitaip negu pas N55, tai yra vandeniu aušinamas interkuleris, tai yra, kad jam yra atskira sistema, tai prasme, kad oras pakliūvantis į variklį būtų visą laiką atvėsintas, kad esant aukštoms temperatūroms tiek lauke, tiek važiuojant, sakykime, sportinių režimų, kad oras nekaistų ir tokiu būdu nekristų variklio galingumas. Tada, į ką dar reiktų atkreipti dėmesį, kad kadangi, kaip ir minėjau, tai yra dvi atskiros turbinos, yra du oro filtrai, kurie vienas yra kairėje, kitas dešinėje pusėje. Kalbant dar apie aušinimą, tai pas automobilį yra pagrindinis radiatorius priekyje variklio aušinimo, pagalbinis yra mažesnis šitoje vietoje už šitų grotelių. Šitie du radiatoriai atsakingi už variklio aušinimą. Šitoje pusėje yra analogiškas radiatorius kaip toje pusėje, bet jisai skirtas yra aušinti interkuleriui. Dar yra, be abejo, kondicionieriaus radiatorius šitoje vietoje. Na ir paskui parodysime automobilį iš apačios. Variklio tepalo radiatorius pas šitą automobilį stovi horizontaliai, pačiam žemiausiam taške, pačioje apačioje. Tada dar verta paminėti tokį esminį skirtumą nuo paprastos trečios serijos, kad kėbulo standumas šitame automobilyje yra nepalyginamai didesnis. Šitam automobilyje yra iš vis super aukštas. Ką tai reiškia super aukštas? Tai yra 40 000 Nm susukimui. Tai yra kalbant apie kėbulų standumą jį įtvirtinus ir sukinėjant va tai va. Tas skaičius turbūt bendrai daugam, arba kitaip kalbant, mažai kas sako, tai yra, pavyzdžiui, tokie kaip palyginimai, kad tokie superkarai, sakykime, kaip Ferrari, labai retas modelis, kuris traukia iki 30 000 Nm. Paprasta trečia klasė yra 29 000 Nm. Prieš tai buvusios kartos M3 automobilis, tai yra kėbulas E92, turėjo standumą apie 28 000 Nm. Tai įsivaizduokit, kiek yra tas padidėjęs, kad įsivaizduot ir dar palyginti su kitais automobiliais, tai pavyzdžiui, toksai automobilis kaip Hypercaras Bugatti Chiron turi 50 000 Nm standumą. Tai yra, kitaip kalbant, tai daug pasako, ant kiek BMW rimtai pasižiūrėjo į šitą klausimą šitame automobilė. Tas be abejo, kad labai atsispindi valdyme. Kaip tas pasiekta yra, galime pasižiūrėti. Iš išorės, ką matome, čia labai daug kas dengta, mes nenorėjom čia ardyti pusę automobilio, kad viską parodyt nuodugniai, bet preliminariai galima pasižiūrėti. Reiškia, šitoje vietoje po plasmasinis, čia matot kraštus išlindusi, yra vadinama rasporkė, aliumininė. Jinai eina čionais, jungiasi su kelmu 3 varžtais, tada nueina čionais, jungiasi čia prie kėbulo 2 varžtais ir analogiškai simetriškai keliauja į aną pusę. Tada nuo jos nueina standumo briaunos link statramščių. Tiek į čia, tiek, jeigu atkreipsi dėmesį, dar viena standumo briauna ateina čionais. Čionais jinai jungiasi su karboninė rasporkė, kurią mato čionais. Vėlgi jinai jungiasi su televizorium priekyje. Ir netgi šitose vietose tas viskas neužsibaigė. Jeigu pasižiūrėsite pro priekinės groteles, matysite, kad tos tandumo briaunos dar nueina ir į šonus ir jungiasi prie apatinių lonžeronų. Tai yra automobilio visas kėbulas priekyje, kaip matote, yra suveržtas, kaip BMW deklaruoja, tai yra
gatvėje skirti lankai, galima sakyti, sudėti į šitą automobilį. Ir tai sakydami jie nejuokauja, nes kad dar privedant tokį vieną pavyzdį, buvo toks automobilis E46 M3 GTR. Faktiškai jisai buvo sukurtas ribotojai versijoje, gatvėms buvo išleista 20 vienetų tik tokių automobilių, jis iš gamyklos iš karto ėjo su lankais, jis buvo grinai skirtas lenktynėms, bet kad atitiktų reikalavimus Amerikoje, lenktynėms skirtus buvo toks reikalavimas, kad turi būti ne mažiau negu 20 vienetų išleista į gatves, tokio pat automobilio, kad jis galėtų tos lenktynėse dalyvauti. Tai va, tame automobilyje kėbulo standumas su lankais, pabrėžiu, jau sudėtais lankais, buvo 46 000 Nm sukimo jėga atsparumas. Va. Tada, kalbant dar apie standumą, galėsime visą tai nuodugniau pratęsti palindę po automobiliu ir tenais vėlgi parodysime, kokie skirtumai yra nuo paprastos trečios serijos BMW. Daugam iškyla klausimas, kodėl čia nėra garso izoliacinės medžiagos, kad čia tipo kažkas nedadaryta ar kažkas tokio. Nieko panašaus, jo čia ir neturi būti. Tai yra tiesiog vėlgi dėl, sakysim, BMW tai padarė, kad šiek tiek labiau girdėtųsi variklio garsas salone, būtų mažiau izoliuotas. Nu ir plus be abejo vėlgi svorio aspektas. Ką reikia pabrėžti, kad šitas automobilis, nepaisant to, kad visomis kryptimis padidėjo, lyginant su prieš tai buvusiu M3 automobiliu, jisai iš tikrųjų palengvėjo analogiškos komplektacijos apie 70-80 kg. Tai va, dabar norėtumėm iš apačios apžvelgti, kuo šitas automobilis skiriasi nuo paprastos trečios serijos ir ant kiek viskas yra perdaryta. Tai, sakykime, pradėkim galbūt nuo tokio esminio aspekto, ką čia matot, šitą aliumininė apsauga, vadinkim ją, jinai tuo pačiu yra ir kėbulo standumo mazgas, tvirtinasi maksimaliais taškais, tai yra viskas daroma dėl to, ką mes ir kalbėjom, dėl bendro kėbulo standumo. Visos šakys, svirtys, kaip matote, yra unikalios, kurtos būtent šitam automobiliui, tai yra visiškai naujas dizainas. Jeigu dabar mes matytumėm traversą, jisai yra iš kaltinio aliuminio, tai yra irgi skirtumas nuo paprasto automobilio. Jisai nepaisant to, kad yra didesnis, nes jo netgi tvirtinimo taškas yra papildomai čionais, kurio mes čia dabar nematome. Tai yra abiejose skirtumas, vėlgi, kad suveržt kėbulą. Jisai yra 6 kg lengvesnis negu paprasto automobilio. Priekyje dar reiktų galbūt atkreipti dėmesį, kokioje keistoj padėtyje yra tepalo radiatorius variklio. Srautas vėjo eina per čia, ištraukiamas per čia ir tada eina per dugną, tuo pačiu sukurdamas ir prispaudžiamą jėgą. Tai, ką matome, yra unikali M3 detalė, kaip matote tiek čia, tiek čia. Tai yra įjungiama vėlgi visas kėbulas į vieną visumą, kad kuo išlaikyti didesnį standumą. Šitos svirtys metalinės sukasi tiek čionais, tada nueina čionais ir vėlgi atsikartoja čia. Dar kitas unikalus aspektas, galinis traversas visas, priešingai negu pas paprastus automobilius, čia yra tvirtinimas be jokių guminių tarpinių, tai yra be siliam blokų, o sukamas tiesiai varžtais per metalą tiesiai prie dugno. Čionais tvirtinimo taškai. Vėlgi viskas daroma tam, kad kėbulas būtų kuo standesnis ir važiuojant dideliais greičiais posūkių metu, kad visiškai nejudėtų galinė ašis. Vėlgi, visos svirtys, jeigu pasižiūrėsit, yra absoliučiai unikalios, žymimos M raidėm. Kas dar yra kitaip, tai yra visiškai kita išmetimo sistema. Šiuose vietose stovi išmetimo sistemos droseliai arba vožtuvai, dar kitaip kalbant, kurie keičia garsą. Tai yra kitaip kalbant, įjungus sport režimą gaunasi, kad išmetamosios dujos tiesiog išeina tiesiai be jokio galinio garso slopinimo. Todėl atsiranda visiškai kitas garsas. Jeigu slėnės yra uždarytos, išmetamosios dujos cirkuliuoja per bakelį, taip yra labai stipriai slopinamas garsas. Na, iš apačios turbūt ir tiek būtų. Kad maždaug... Dar vienas svarbus aspektas, ko nepaminėjau, tai yra galinis reduktorius. Šiuo atveju jo blokiruoti yra valdoma elektrinio variklio pagalba, čia ateina jungtis. Principas tas yra, kad blokavimas vyksta nuo 0 iki 100%, priklausomai nuo situacijos. Plus yra padarytas labai didelis tepalo aušintuvas, kadangi, kaip ir sakiau, vyksta blokavimas iki 100%, jisai be abejo, kad labai kaista posūkių metu. Tam, kad jisai būtų ataušintas ir neperkaistų, yra sumontuotas didelis radiatorius. Dar ką reikėtų paminėti, čia jo nelabai matosi iš tikrųjų, čia einantis kardaninis velinas, jisai yra visas pilnai iš karbono. Tai irgi dėl kietumo, kad būtų kuo mažiau vibracijų ir kuo mažesnis svoris.
Nu tai pasakok, kur buvai pradingęs po galais? Aš pradingęs. Taip, Nu, tai va. patestavom kokį, ten ne po to šūdo gabalo, dar testavom normalią mašiną. Jo, dvi normaliai. Po banano testavom dar kažką. Kur pradingęs? Aš nepradingęs. Taigi negalėjau jau pasirodyti nesu BMW. Nu, tai prašau. Važinėjai su Passato dizeliniu, po to važinėjai Taip. su Audi A4. Ne, su Audi A4 nevažinėjau. Ten žmonos automobilis, tai čia, nu... Dar blogiau važinėjai su dizeliu. Ta prasme. Passato, nu. Ai, nu taip. Nu tai o ką, aš dabar taip iš vis pastebėjau tokį tendenciją pas kiekvieną BMW savininką turi būti ir Passatas. Nes taip jau kažkaip pas mus Hebroj mes tenais tokį kaip ir mitą turim, ketvirtadieniais BMW mylėtojai susitinkam, tai vos ne pas kiekvieną dar yra ir Passatas. BMW mylėtojai sakė, kad mes pramokėti gerai Audi... Jo, tai Audi klubų. Pramokėjau Audi labai gerai ir aš dėl to BMW nusipirkau. Nu, taip, Už visas tas babkes? Nu, taip. Normalią mašiną įsigijau. Tai ką daryti, nu. Taip jau reikia, kažkaip uždirbti reikia, ar ne? Klausyk, pasakok. 2016 metai, bet viskas sudėta kaip 18. Jo, aš ta prasme, čia jokia nepaslaptis, jinai automobilis iš Amerikos yra, iš tikrųjų. Todėl ir dingęs ilgai buvau, nes savo automobilį, tai yra 92 M3, prieš tai turėtą pardaviau pernai metų gegužę. Va, ir buvau nusižiūrėjęs šitą automobilį aukcione, bet jisai žiauriai ten ilgai kabojo, turbūt kokius 3 mėnesius iki kol paleido jį į pardavimą. Paskui kelionė į Lietuvą, remontas ir, užtrukau, be abejo, kad užtrukau, ilgiau negu planuotai, kaip visą laiką. Nors automobilį ėmiau, sakykime, su minimaliu daužimu, jisai buvo pilnai važiuojantis ir dirbantis. Realiai tai trūko faktiškai radiatorių, trūko bamperio priekinio ir žibintų. Sparnai jos likė originalai, tai prasme gamykliniai, kapotas irgi. Tai yra, kitaip kalbant, smūgis buvo grinai kosmetinis, jokių kėbulinių darbų neturėjau. Tai tik tai reikėjo surinkti naujas detalės ir tiek sudėti, sakykime. Tai sudėjai faras LCI? Taip, ta prasme, kadangi automobilis yra šiaip maksimalios komplektacijos iš tikrųjų, galėsim paskui plačiau pakalbėti, kas tai įeina. Įskyrus vieną opciją, gaila, kad jos nebuvo, bet ta prasme surasti, perkant nenaują automobilį, kad viskas būtų 100%, ta prasme ir tinkamas mano akim žiūrint daužimas, kuris niekaip neįtakoja automobilio charakteristikų, tai yra aš labai vengiu tokių dalykų, kai yra ten tampami lonžeronai, sakykime, virinimai vyksta, kažkokie kėbulai ir taip toliau, aš tokio automobilio savo niekada nepirkčiau iš tikrųjų, nes tiesiog tai yra užprogramuota tolimesnės kažkokios problemos. Tai žiūrėk, kažkokia geometrijos neina padaryti, tai yra suvedimo, nes šitos mašinos iš tikrųjų yra tam labai jautrios, ten faktiškai nėra labai mažos ribos paliktos reguliavimo, tai yra pakliūvančių į rėmus ir jeigu nedaug dievė kėbulas bent šiek tiek yra neidealiai tikslus, automatiškai gaunasi, kad negali padaryti suvedimo ir panašiai. Kalbant apie tą LCI visą, Kalbėk. Jo, tai kalbant apie tą visą LCI, tai kadangi, kaip ir minėjau, tai yra faceliftą, kitaip kalbant, automobilio, nes automobilis faktiškai buvo pagamintas 2 savaitės prieš išeinant faceliftui, tai kitaip kalbant, jame jau buvo viskas aplamai paruošta faceliftui, tai yra visas, užteko tik tai realiai tam tikrus dalykus, pavyzdžiui, kaip klimato kontrolės valdymus ir taip toliau tiesiog pakeisti ir sukoduoti, nes jau viskas buvo iš karto numatyta. Sudėjau išorėje jo 2018, realiai šitas faceliftas, šiaip iš vis gal vertėtų paminėti, kad pas F80 gavosi labai keistai, tai yra pas M3 modelį būtent šitos kartos, kad jis gavo 2 faceliftus. Taip. Todėl, kad kaip ir visą laiką tęsiant tradiciją, pas M3 gaunasi, kad galas yra kaip sedano, tai yra kaip paprasto trečiuko, o priekį šiuo atveju jau gavosi kaip kupė versijos, bet kadangi kupė versija šitoje kartoje jau vadinasi nebe 3 klasė, o 4 klasė, tai priekinė optika visą gavo 4. Va, tai gavosi, kad sedanas faceliftą gavo 2015 metų gale, tai pas M3 realiai pasikeitė tik tai galiniai žibintai, priekis kaip buvo, taip ir liko. O 2017 3 mėnesį išėjo kupė faceliftas, tai yra 4, kitaip kalbant. Tai pasikeitė priekinė optika, tai gavosi antras faceliftas būtent M3 automobiliui. Kadangi priekinių žibintų nebuvo, jie tiesiog buvo įvykio metu sulūžę, sugedę, kažkas jiems atsitikė. Supylė. Jo, supylė.
Tai, aš iš karto nusprendžiau, kad darysiu pilnai, naujausią optiką sudėsiu. Gamykliškai čia buvo, kaip ir minėjau, kadangi komplektacija pilna, tai Full Adaptive LED'as, iš tikrųjų. Tai tie naujesni žibintai, jie absoliučiai nieko nesiskiria. Jie pasijungia plug and play, tai yra fiškės tos pačios, viskas pasijungia, tiesiog reikia sukoduoti atitinkamai ir viskas. Kaip žinia, Amerikai, nežinau kodėl žinau kodėl tai yra standartai, draudžia turėti tas visas karpimo opcijas. Tai yra, kai automobilis pastovi važiuoja su ilgosiomis šviesomis. Taip. Ir jisai karpo. Tai yra, ta prasme, tu gali važiuoti miestį įsijungęs ilgasias, jisai pastoviai stebi visą srautą, tai yra važiuojančius automobilius, paskui kuriuos tu iš paskos važiuoji, atvažiuojančius iš priekio, ir jis atitinkamai įskitinėja, susiaurinėja tą apšvietimą, nukreipia į dešinę, nukreipia į kairę, jeigu automobilis artėja iš priekio, jisai kairį žibintą prileidinėja, kol jau faktiškai visiškai susilygni, tada tą prigesina žibintą, prasilenkus su tuo automobiliu jis vėl... Čia amerikietis ar europietis? Ne, Amerikoje šito negalima. Supratau. Tai pas juos tiesiog ta funkcija yra supaprastinta iki to, kad jis tiesiog automatiškai jungia arba išjungia ilgąsias šviesas. Tai vėlgi, koduojant į Europą, atsiranda visas tas karpimo opcijos, nes automobilyje hardvariškai viskas jau yra sudėta ir tam paruošta. Tai tiesiog mes, sakykime, sukoduojam į Europą ir jinai įgauna tas visas karpimo opcijas. Tai va, tai kalbant apie automobilio išorę, ir kaip minėjau, kad tarp kitko, galbūt reiktų dar papasakoti tą, kad ilgai labai sprendžiau. Iš tikrųjų, šiaip norėjau pirkti competition modelį pačiai pradžiai, kai tik tai pradėjau galvoti apie būtent F80 kėbulą. Kodėl F80, galbūt daug kas klausė, kodėl M3, o ne M4, visgi, ta prasme, ten kupė, tai kaip ir labiau sportiškesnė versija, lyg ir atrodytų, ta prasme, bent jau dizaino prasme, nei kad sedanas. Tai iš tikrųjų labai banali priežastis, vaizdą kodėl įdėsime, tai iš tikrųjų žymiai agresyviau atrodantis automobilio galas, būtent kalbant apie galinės arkas, iš tikrųjų, nes kaip ir, minėjau, tai kupė sparnas, jisai žymiai atrodo mažiau pūstas vizualiai. Tai yra faktiškai pagrindinis aspektas. Ir plus, man, praktiškumo prasme, praktiškiau sedanas, iš tikrųjų, man tiesiog, realiai kalbant, tai man tiesiog gražiau. Ir tiek, tai va, šioj kartoj man sedanas yra gražesnis už kupė ir dėl to čia yra sedanas. Tu geriau papasako, koks dabar įdomumas yra su M3. Dabar yra 2019 metų balandžio vidurys. Dabar M-kės įsigyti M3 neįmanoma. Jo, M3 jau yra nutraukta gaminti. Ir kiek laiko? Nutraukė jas gaminti iš tikrųjų 18 metais, šiek tiek anksčiau negu buvo planuota, tai yra maždaug pusmečių, nes išėjo nauji reguliavimo, išmetamųjų dujų reguliavimo standartai ir išpildymas tas, vadinkim, senesnis neatitiko tų reikalavimų ir BMW, kadangi čia yra tas kardaninis velenas iš karbono, jo diametras ženkliai didesnis, o kad atitiktų naujus standartus reikėjo, kad atsirastų, grubiai kalbant, kietųjų dalelių filtras, tai yra panašiai kaip pas dizelį. Taip. Realiai jiems nebuvo fiziškai vietos ir jiems reikėjo perdizaininti realiai visą, sakykime, galios tą perdavimą į galinius ratus, tam, kad sutalpinti tą papildomą filtrą. Ir jie nusprendė, kadangi liko gaminti ten, pagal jų planą ten keli mėnesiai, jie nusprendė, kad tie perdarimai jiems kainuos per brangiai ir neatsipirks tą investiciją į dizaino pakeitimą, todėl M3 buvo nutrauktas gaminti anksčiau laiko, o M4 iki šiol dar yra gaminamas iš tikrųjų, nes kupas visą laiką ilgiau yra gaminamas. Ten jau perdarė? Ten jie perdarė, taip, ten kardaninis velenas dėja dingo, ten atsirado vėlgi metalinis, kadangi jisai žymiai mažesnio diametro, tada ten sutalpino tuos kietų dalelių filtrus ir tą klausimą įsprendė. Tai M4 ir M4 kabrikas ir kupas yra vis dar gaminami. Va, tai mes nutolom nuo temos. Labai daug triukšmo negaliu kalbėti. Tai va, šiek tiek nukrypom nuo temos, kodėl galutiniam taške norėjau competition modelio, iš tikrųjų, bet nusipirkau paprastą. Čia labai įdomi istorija. Realiai gavosi taip, kad aš, vadinkim taip, kad išlindo man aukcione tas automobilis, aš kaip ir minėjau, su labai patinkančia kėbulo spalva, aš norėjau juodo automobilio šitame kėbule. Tai yra pirmas dalykas, antras dalykas buvo maksimalios komplektacijos, su labai maža rida ir labai mažų daužimų. Ta prasme, mane tie aspektai labai suviliojo ir taip, jisai nebuvo competition modelis. Tada aš pradėjau giliau domėtis apie skirtumus ir iš vis atradau labai įdomų dalyką. Tai kad šitoje kartoje, kaip žinia, sakykime, visi
šito automobilio mazgai, vadinkim, valdymo yra iš tiesų elektriniai. Jo, vairo kolonėlė elektrinė, amortizatoriai yra valdomi elektra, galinis reduktorius irgi yra blokiruoti jo, ta prasme, valdoma elektra. Greičių dėžė jinai ta pati, sakykime, yra. Ir aš tada pradėjau giliau į tą gilintis, ta prasme, žiūrėdamas įvairius reviewsus, pastebėjau tokį įdomų dalyką, kad, ta prasme, testuoja paprastą M3, tada testuoja, pavyzdžiui, Competition modelį, tada testuoja ten CS modelį. Ir, visi reviewsų metu sako, kad, atrodo, kad skirtingi automobiliai, ta prasme, važiuoja, atrodo, su skirtingu automobiliu, nors šiaip realiai tas pats automobilis. Aš tada galvoju, negi, ta prasme, BMW's kažką tai keitė hardvariškai, tai yra, ta prasme, ką jie įdėjo kitą vairo kolonėlę? Tikriausiai, kad ne, ką įdėjo ten dar kažką kito, ten reduktorių kitą, galvoju, ne. Tada galvoju, realiai logiškai mąstyt būtų, jeigu visgi pojūčiai vairavimo ant tiek skiriasi, tai galbūt yra, tiesiog, sakykime, grubiai kalbant, programavimas kitas, tai yra nustatymas tų mazgų kitoks. Ir kaip paaiškėjo pasiknisus giliau, tai iš tikrųjų šitoj kartoj tu gali pasidaryti kalibraciją belen kurį. Tai yra, ta prasme, iš paprasto M3 gali pasidaryti competitioną, tai yra amortizatorius gali susikoduoti kaip competitiono veikimą, vairo kolonėlę kaip competitiono veikimą, reduktorių kaip competitiono veikimą, greičių dėžę ir taip toliau. Tai yra DSC sistema visa. Tu gali susikalibruoti taip, kaip yra nustatymus, ta prasme, BMW originalius pasimti competitiono. Arba CS modelio ir netgi, kaip keistai tai beskambėtų, GTS modelio, tai yra, kuris buvo tik tai M4 kėbulė. Tenais vienintelis, ko negali padaryti, tai negali padaryti 100% kalibracijos, tai yra softvariškai variklio updatinti GTS versijos, todėl kad pas GTS versiją dar yra toks labai įdomus sprendimas, tai yra vandens įpurškimas į padavimo sistemą į variklį, ta prasme, tai būtų aušinamas paduodamas oras. Ten šitos sistemos pa šitą automobilį nėra. Tai kitaip kalbant, tu gali viską turėti kaip pas GTS-ą, išskyrus būtent variklio nustatymus. Ir esminis dalykas, kas, pavyzdžiui, nusipirkus, tai todėl nusprendžiau pirkti paprastą M3, nes aš pagalvojau, ta prasme, aš nusipirku paprastą M3, susikalibruoju į bet kurį iš tų automobilių ir turiu tą automobilį. Tai prasme, nepermoku už, sakykime, nes, be abejo, kad BMW's už tai lupo didelius pinigus, ten competitiono paketas maždaug kainuoja naują automobilį perkant ten apie, bijau sumeluoti, bet maždaug apie 7000 eurų. Amerikui ten galbūt atitinkamai dolerių. Kur tiesiog Vasė garažė labai išmanantis gali sukalibruoti. Jo, būtent. Ta prasme, tada CS versija, ten jau yra šiek tiek ir daugiau tokių, jinai palengvinta dar yra šiek tiek versija, iš tikrųjų, bet ten, tas skirtumas berods apie 30 kg, ta prasme, jinai lengvesnė negu standartinė, tai yra nieknikis iš tikrųjų, bet visą tu kalibraciją gali turėti CS versijos ir gali turėti visą pilnai kalibraciją GTS versijos. Esminis, sakykime, toks neigiamas bruožas šitos kartos automobilių buvo, ypač kai jos pradėjo testuoti, kad pastebėjo visi, kad vairo kolonėlė, kuri čianais jau yra, kaip ir kalbėjome, elektrinė iš tikrųjų, o ne hidraulinė, kaip tarkim buvo E92 kėbulė, ar ne, tai kad dingo, BMW's visada, būtent M klasės automobiliai garsėjo tuo vairavimo, tiesiogiškumu, ta prasme, kad tu žiauriai jauti kelią per vairą. Tai pas paprastą M3 to trūko ir labiausiai trūko to vadinamo centro pojūčio. Kitaip kalbant, tau užrišus akis, tu nelabai supranti, ar vairas pas tave tiesiai, ar pasuktas šiek tiek. Tai yra nebuvo to, centrinės padėties pojūčio. Jo, tai aš nusprendžiau viskai, dariau tą visą kodavimą, aš pasidariau pilnai visų sistemų kodavimo, kurios buvo įmanomos pagal GTS versiją. Tai dabar čia vairo kolonėlės nustatymai yra GTS versija, greičių dėžės softas, tarp kitko, irgi čia įrašytas GTS yra. Ką jisai daro, tai jisai apie 20% pakelia greičių dėžėje esantį slėgį. Tokiu būdu dar staigiau persijungia pavaros iš tikrųjų. Ir ypač, kas aktualu, jeigu automobilį didini galingumą, nes čia tas, pakalbėsim šiek tiek plačiau, čia tas darosi labai lengvai iš tikrųjų.
galios rezervas paliktas milžiniškas, iš tikrųjų su visiškai gamyklinė komponuotė. Tai prie Stage 2, jeigu ypač labai jau išlaužiamas aukštas sukimo momentas, ko aš šiaip tai nesuprantu ir man nelabai patinka, būtent, kad šitos kartos automobilių pagrindinė problema tai yra galios realizacija, nes sukimo momentas, vadinkim, pas standartinė versija yra 550 Nm iš gamyklos. Jisai yra iš tikrųjų, kaip kažkada tai pirmoji pačioje laidoje, kai dar filmavom apie i9, jis šiek tiek yra užmažintas. Realiai ten yra apie 570-580 Nm iš tikrųjų. Galingumas, kalbant apie arklio galės, yra 431 arklio galia pas standartinę versiją. Ir pagrindinis dalykas šitoj kartoje yra būtent tai, kad yra problema su galios realizavimu, pirmom dviem pavarom ypač. Tai yra, pirma, tai yra iš vis, faktiškai nėra tinkamų oro sąlygų, kad tai realizuotų. Pradedant nuo antros, jeigu ten labai šilta, gera danga, geros padangos, tai jinai, sakykime, antra pavara galbūt jau ir sukimba pakankamai normaliai. Tai reiškia, aš pasidariau visą pilnai GTS kalibraciją, tai vairas pasikeitė kaip diena ir naktis, atsirado nuostabus pojūtis, vairas pasidarė dar sunkesnis, iš tikrųjų jis ir taip jau pasemkė sunkus yra, tai yra, turiu minti, pasipriešinimo tas pojūtis, nes lyginant su paprastu 3 BMW tai yra diena ir naktis, nes ten jis labai lengvas palyginus su šitu. Čia be abejo, kad yra tie režimai, kur galima tą vėlgi vairo pojūtį didint, mažint. Tai yra pasipriešinimą ar ne, tai yra sunkesnis, lengvesnis tas vairas, bet aš kalbu, kad jeigu, pavyzdžiui, važiuojam Sport Plus režime, kur tas vairas jau yra sunkiausias, vadinkim, tai, sakau, pasikeitė kaip diena ir naktis. Reiškia, kaip ir sakiau, GT softą greičių dėžės įrašiau, kol kas tai, tarp kitko, čia dar yra įrašyta Competition variklio valdymo programa, tai yra šiek tiek padidintas galingumas, ten yra, sukimo momentas lieka tas pats, bet dasideda arklio galių. Tai čia yra, ką BMW deklaruoja, 450 arklio galių dabar. Iš tikrųjų, kaip ir Sport Display rodo ir kiek aš matęs ant stendų matuojant tokių automobilių, tai yra apie 470 iš tikrųjų. Tai jeigu dabar vis tiek aš numatęs greičiausiai, kad kažkada tai didinsiu tą galingumą realiai. Greičiausiai kažkada, tai čia aš manau, kad iki vasaros. Čia jau kaip Dievas duos. Tai šita greičių dėžė, kadangi padidintas dabar slėgis yra, tai jai negrės tikrai taip, kad pradės lyst sankabos iš tikrųjų, nes su stokiniu softu greičių dėžės, esant Stage 2, kada ten sukimo momentas lipa iki 750 Nm, ten 5-6 pavara, prie tam, kur būtent sukimo momento yra pikas, iš tikrųjų būna, kad netgi šiek tiek slystelna sankabų su gamykliniu softu, vadinkim, greičių dėžės. Tai su GTS jau tos problemos visiškai nelieka. Aš esu matęs, kur jau su keistom turbinom automobiliai turi ten ir 900 Nm ir dar vis su gamykliniam sankabom važiuoja, iš tikrųjų ir jos laiko puikiai. Klausyko, Stage 2 kiek Nm tada? Apie 700-800 ir atsuka? Gali, ta prasme, 800 gal ne, bet ten, sakykime, kažkur apie 700-750 ribose. Tiesiog, kaip aš ir minėjau, daryti daugiau, tiesiog gaunasi sukimo momento papas, kuris betiksliai nuraudinėja galinius ratus, iš tikrųjų nėra kaifo važiuoti ir, tai toks atsiranda kažkoks dizelio efektas, iš tikrųjų. Kažkam nuridėjo ašarą. Taip, bet ta prasme, būkim biedni, bet teisingi, sakykim, to efekto dažniausiai nesinori, nes tai yra vis tiek high-end produktas, sakykim, BMW ir norisi turėti tokį būdingą lipimą galingumo iki pat galo, iki pat redline, o jeigu tu padarai tą staigų užpūtimą, sakykim, Nm, tai, toks gaunasi kažkoks nesusipratimas, jinai užpučia labai, kaip ir minėjau, pirmom dviem, o tai ir 3 pavarom su Stage 2 velia ratus betiksliai. Tai gaunasi toks važiavimas, ką žinau. Tai čia kalbu apie sausą asfaltą, o jeigu yra nedaug dievė ten šiek tiek šalčiau ar šlapia, tai iš vis gaunasi, kad tave nuolatos bando nužudyti iš tikrųjų tą mašiną. Kalbant toliau dar apie tuos visus GTS nustatymus, kas labai pasikeitė iš tikrųjų, tai būtent DSC darbas, nes, sakykime, standartinė M3 turi tą labai didelę problemą, kad ribos uždėtos slydimo super mažos.
ir gaunasi, kad tu vos sport režime spaudė akceleruotis, tarkim, iš vietos ir DSC iš karto momentaliai kišasi ir gaunasi netgi toks tampimasis. Automobilis tarsi šoka į priekį, čia pat kišasi DSC, kuris jį prigesina, tada vėl tarsi atleidžia, jis vėl lygtai nori šokti į priekį, tada jį vėl prigesina ir gaunasi toks, kaip atrodo, sugedusi mašina važiuoja, jinai tampasi visą. Tai sukodavus pagal GTS nustatymus būtent DSC režimą, ta prasme DSC sistemą, pavyzdžiui, jungus tą MDM režimą DSC sistemos, ta prasme, neįtikėtina, aš pirmom dienom net įsigandau, ta prasme, galvojau, gal kažkas neveikia, nes, ta prasme, tiek daug laisvės duoda. Jo, tiek daug laisvės duoda, kad tu, ta prasme, gali realiai saulutės ant paišyti pirmą pavarą ir jinai nesikiša, jinai, ta prasme, slysta pilnai, ta prasme, ratu ir viskas okei. Paskui tik pastebėjau, kad pirma pavara jinai faktiškai iš vis nesikiša. Tada, bet čia jau kalbam apie MDM režimą, nestandartinį. MDM yra M-Driver Mode. Jo, M-Dynamic Mode berods, kad jo, bet nu nesvarbu, jo, tai va, tada įjungus antrą pavarą jau tos ribos šiek tiek sumažėja, tu ta prasme dar gali driftinti, sakykim, bet iki tam tikro kampo, tai driftinti su šitą mašiną faktiškai babutė gali, nes nu, realiai užsilaužė ją, laikai gazą išminės iki dugno, jinai šiek tiek slysta šonu, ta prasme, bet neapsisuka aplink ašį ar dar kažkas neatsitinka, tai yra, nu, žiauriai saugu. Nu, santykinai žiauriai Gerai, saugu. neskubu. Va, ir jo, ir einant toliau pavarom į viršų, tai yra trečia, dar tos ribos mažėja, ketvirta jau faktiškai dar sumažėja, nu, kas yra logiška, nes reiškia, automatiškai labai didėja greičiai ir jeigu jinai leistų... Klaidos kaina labai didelė. Jo, labai didelė klaidos kaina ir tu jau faktiškai garantuotai užrištum tą mašiną. Kur nors į bortus ar nedaug dievė į stotelį. Va, tai jo, tai čia yra sukalibruota būtent viskas dabar pagal GTS, tai realiai važiuojam su M3 GTS, kurios šiaip BMW net negamino, iš tikrųjų tai yra M3 GTS Mitinilta. Nes, kaip tu sakai, Vasė garažėlį gamina M3 GTS. Jo. F80. Jo. Klausyk, konkurentai. RS4? Jo, Kėbulas kitas? Jo, RS4 yra šioj kartoj, bent jau kol kas yra tik tai universalas. M3 kaip tik atvirkščiai universalo nėra, tai yra tik sedanas. Nu ir jo, ir Mersas C63. Jo, tai ką ten, plačiau pakalbėti galima apie tai, kad, sakykime, čia yra 6 cilindrai eilėje, 3 litrai, 2 turbinos, ar ne? Čia eilė, čia ne V. Tai pas BMW niekada V6 nebuvo. Niekada jie neturėjo. Žodžius, V8 buvo ir yra. V8, V12, jo, bet 6 cilindrai pas BMW visą laiką. Jie ir garsėja, tai yra, ką moka, nu tai jo, moka, bet čia ten 30 jau metų ten. Eiliai gaminti variklį, jo. O kodėl nedaro V formos 6 cilindrų? Vibracija didesnė ir komponuotė, ta prasme, tiesiog, nu, toks, ką žinau, toks sprendimas techninis. Nu, BMW, ta prasme, nu, čia kaip ir, nu, toks, nežinau, vizitinė kortelė yra 6 cilindrų eilėje variklis. Tai yra, nu, jie kiečiausi tame yra iš tikrųjų, būtent tokioj konfiguracijoj, nes jiems kiek ten be gamintų jie V formos variklių, tai faktiškai vis laik su bagais gaunasi, kažkokiais rimtesniais arba didesniais arba mažesniais, ta prasme. Gerai, klausikau, Audi yra 2.9. Irgi, bet ten V6. Ten V6. Nu tai nes pas čia Audi, jo. Matai, pas Audi vėlgi, tengi dėl quattro sistemos viskas visiškai kitaip yra ir jiems, nu, tas tiesus toks ilgas... Ten ir taip tas variklis kabo priekinėje ašyje, tai jeigu jie dar tokį ilgą jie padarytų, tai jis gautųsi iš vis ten, nu, Titanikas, nevažiuojantis į posūkius. Ir yra Mersas C klasės 6.3, ten yra V8. Nu, Mersas visą laiką, sakykime, nu, jeigu BMW dėjo į 92 V8 4.0, tai Mersas dėjo 6.3 ten, nu, ta prasme, taip. Nu, 6.2 kai ten litražas buvo, bet jie vadina tiesiog 6.3. Pysių rodė didelį. Jo, tai dabar šitoj kartoj, čia yra 3 litrai, ten yra 4 litrai ir čia yra 6 cilindrai eilėje, ten yra V8 variklis. Bet klausyk, aš tai jaučiu bent jau čia skirtumą. M3, M4, 3 litrų, 6 cilindrų. Po to jau ten, sakykime, M5, M6, 8 cilindrų, V8. O pas Mersus ir C-škė V8 ir J-škė ir S-3 irgi V8. Taip. Bet varikliai skirtingi ten. Nu, konfiguracija ta pati. Aš taip detaliai iki smulkmenų negaliu tau pasakyti, ta prasme, be abejo skiriasi galingumai. Ten, man atrodo, yra 510 ir 600 kažkas ten apie 30 arklio galių diapazonas. Dabar GT, kur išėjo tas naujas Mersas, tai ten yra 639 arklių. Tai va tas diapazonas yra tose ribose galingumo. Be abejo, kad aš manau, kad ten ir hardvariškai kažkas skiriasi, iš tikrųjų tai galbūt turbinos, gal netgi ir stūmoklinė šiek tiek skiriasi, bet aš taip detaliai negaliu pasakyti, nes, nu, tikrai taip smulkiai nežinau iš tikrųjų.
Kodėl F8 F10, jeigu sakai, kad tau 4 durų norėtųsi? Ir tas 4 durų. Nu, sakykime, pagrindinė priežastis tai automobilio masė ir dydis, iš tikrųjų. Man tiesiog nėra poreikio didelio automobilio, aš 97% turbūt laikų važinėjau vienas. Čia dėl to, kad draugų neturi. Jo, nu tai taip, M3 savininkai neturi draugų, jo, šitą aš girdėjau Clarksono bairį. Nu, tarkim. Tai va, tai dažniausiai važinėjau vienas iš tikrųjų, tai man tos vietos ir čia, nu, yra pilna. Kitas aspektas, nu, tiesiog išlaikymo kaštai M3 ir M5 skiriasi labai stipriai, nu, kalbant ne tik tai bukai apie variklį ir sąnaudas, plus tas V8 variklis, nu, vėl BMW V8 variklis, jis vėlgi turi tokių niuansų iš tikrųjų, kur pakankamai brangus remontai būna. Vat, ypač dažnai Stage 2 varikliai stumuklinės mėgsta užlinkti, nepatikėsi, bet taip yra. Pasakok apie šitą variklį, kas jam yra negerai. Kai tik pasirodė šitas variklis, praėjus kokiem 2 metam, tai visi čia jį pradėjo vadinti 2GZ vokišku. Tai yra, nu, 2GZ tai čia tas Supros legendinis variklis, 3 litrų, kur ten spaudžia ten 1000 ir daugiau arklių, 1000 ta prasme, ir nieks nebyra, viskas laiko. Pala, jisai buvo atmosferinis? Ne. Ten buvo turbinis, bet ten senas ir jau tada turbinas dėjo. Nu tai aišku, taip, tai Supra, nu ta prasme, čia iš greitų ir įsiutusių filmo tą Supra, kur oranžinė nebuvo, tai čia ta ir... Aš tiesiog japonų nekenčiu. Nesvarbu. Jo, tai, nu, kadangi tas variklis toks kaip ir legendinis yra patvarumo, galios spaudimo prasme, tai vokiečiai pradėjo sakyti, čia va, 2GZ yra made in Germany. Ir kai jau prasidėjo, nu, baiginėtis pradėjo garantijos šitų automobilių, nu, ką tada Hebra pradėjo daryti su turbiniais varikliais, didint galingumą. Ir kai tik tai pradėjo didint galingumą, Kasiakai pradėjo išlindo kasiakas, kasičiokas toks nekūdas iš tikrųjų. Jo, šiaip reiktų paminėti, kad šitas variklio blokas yra closed deckas, tai yra pati stumuklinė ir pats blokas variklio, nu, yra, nu, labai tvirtas, be galo. Ta prasme, kas tas yra closed deckas, įdėsim galbūt, aš manau, paveiksliuką, palyginsim su open decku, kas yra pas, pavyzdžiui, N55 variklį. Nu, nes jis kaip ir giminingas labai iš tikrųjų, tie varikliai labai giminingi iš tikrųjų. Va. Tai šiaip šito variklio visas hardvaras, tai yra stumuklinė, yra fantastiškai tvirta, kas nebūdinga BMW varikliams iš tikrųjų, kai didini galingumą, vadinkim. Jaučiu audio pinigus, žinau, audio pinigai vėl. Ne, tai va čia, tai aš ir giriu šitą variklį, kad jisai to neturi. Čia yra labai geras variklis iš tikrųjų. Tai va, tai stumuklinė laiko ten ir 1000 arklių iš 3 litrų. Ta prasme, ir nieko jį nesidaro, bet yra vienas kasičiokas, kurio gedimo pasiekmes neretų atveju būna labai skausmingos, tai yra reikia keisti variklį. Kas atsitinka? Reiškia, nežinau, kodėl BMW tai padarė, bet jie tai padarė. Nu, todėl, kad aš manau, kad jų iš vis tikslas yra tai, kad M savininkas, nu, visą laiką šiek tiek jį būtų įsitempęs. Reiškia, padaro viskas super nice, bet vieną kokią chujušką mažą, pam! Nu, pavyzdžiui, pas S65 ten indeklai dilo, pas E9 2 kartą M3. Pa šitą galvojo visi, kad jau viskas, tai yra variklis, nu, super tobulas, karočią, nėra jokių bagų, ne, jie bagą paliko. O bagas yra kame? Reiškia, yra alkūninis velinas. Ir jeigu, pavyzdžiui, pas S65 alkūninis velinas ir dantračiai esantis jo gale, kur vienas atsakingas už tepalo pompo sukimą, o kitas už grandinę sukimą, kurį suka velenėlius, tai yra degimo, kitaip kalbant, grandinė, yra vientisa detalė, tai yra monolitas. Tai čia jie sugalvojo čia kitaip padaryti. Jie padarė alkūninį veliną, kuris yra kaltinis, viskas yra nice, bet žvaigždutės, plasmasinės. Ne, jos ne plasmasinės, jos yra metalinės, bet jos yra, tarsi grubiai kalbam, irgi dėsim paveiksliuką, tai yra sumautos ant ašies, tarp jų yra sudėtos šiurkščios tarpinės, tokios kaip švitrinis popierius, ir visas šitas sumuštinis susuktas su demperiu vibraciniu, ant kurio sukasi jų diržai, vienu varžtu per centrą, kuris, sakykime, veržėsi ten apie 600 Nm jėga, tai atrodo, nu, čia jau tokia jėga, kad mirtis. Ir va toks sprendimas, viskas, daugiau jokių fiksingų nėra. Tai kitaip kalbant, tos žvaigždutės dvi, jos realiai yra, nu, per suspaudimą, tai yra per trinties jėgą, sukibusios su alkūniniu velinu. Ir kas atsitinka? Atsitinka toks negeras dalykas, kadangi tai yra, sakykime, ypač būdinga automobiliams, kur yra 2 sankabų greičių dėžė, tai yra perjungimo greitis, nu, fantastiškai greitas, yra dideli labai smūgiai.
Ir gaunasi, kad nuo visų vibracijų, nuo visų tų smūgių, tas varžtas, kuris užveržtas 600 Nm jėga, jisai atsipalaiduoja. Ilgainiui, ypač, sakau, tas labai būdinga, reiškia, tuninguotiems automobiliams. Taip, ten ir vat, mano draugelio automobilių tas buvo nutikę iš tikrųjų. Pas jį, M4, bet esmės nekeičia, tas pats variklis. Reiškia, atsisuko tas varžtas ir automobilio rida tuo metu buvo 18 000 kilometrų. Jisai nuvažiavo su Stage 2 softu, kas pakėlė variklio galingumą iki 550 arklio galių ir 700 Nm sukimo momento. Ir po, realiai 2-3 tūkstančių kilometrų pas jį įvyko šitas gedimas. Tai yra, atsipalaidavo tas varžtas nuo vibracijų visų. Ir kas atsitiko? Prasisuko žvaigždutė degimo, alkūninis velenas ir stūmoklinė visa dar sukusi inerciškai, o reiškia, velenėliai, kurie atidarinėja vožtuvus, jie nustoja suktis. Ir kas atsitinka, ateina stūmoklis ir sako labą dieną vožtuvams. Ir atsitinka didelis bam ir variklių yra viskas šikna, ta prasme. Bet BMW'as šitą niekšai suprato, jie rekolo irgi vėlgi šitam dalykui nėra. Tarp kitko, jie kai išleido GTS versiją, nes pats GTS pas šitą patį variklį yra 500 arklio galių ir 600 N, tai irgi galingumas jau stipriai paaugęs lyginant nuo silpniausios bazinės versijos, tai jie padarė, žinai ką, jie tiesiog šiek tiek storesnės ir šiek tiek šiurkštesnės tas tarpinės įdėjo ir tipo nice, good to go. Tai vienu žodžiu tas problemas... Kad tas laikytų ne 18 tūkstančių, o čiūčiut, ne 2 metus, o 4. Vienu žodžiu tas neįsprendė niekai problemos. Bet draugeliai žiauriai nuskilo. Ir BMW'as tą supratė, kad yra ta problema, tai jie kažkokiu būdu tenais, aš tiksliai nepakomentuosiu labai detaliai, bet jie softvariškai spėjo, sugebėjo taip padaryti softvarą variklio valdymo, kad valvetronikos sistema, kuri atsakinga už vožtuvų, sakykime, atidarimo, uždarimo stiprumą, reiškia, spėja paslėpti vožtuvus galvoj. Tuo atveju, kai... Tipo, jeigu atsitinka, tai... Jo, jie pyst ir sulenda, tipo, staigiai. Ir draugelio atveju nepasigavo vožtuvų. Tai realiai užteko, vadinkim, perrinkt tą mazgą, kuris ten kainuoja šūdą realiai, ten nežinau. Visas tas, tie tos žvaigždutės, ta prasme, 2 naujos ir ten ta visa detalė, kuri prisisuka prie alkūninio veleno, realiai, aš bijau sumeluoti, bet apie 200 eurų kainuoja visos tos naujos dalys. Ir reikia tiesiog degimą vėl iš naujo atsistatyti, ta prasme, vėl susukti ir vėl good to go. Tai vietoj kelių tūkstančių jisai už 300 ar kiek padarė? Kiek galėjo viskas kainuoti? Tai galėjo, ta prasme, reikėtų keisti visą variklį, kuris ten kainuoja, jeigu pas BMW pirkti naujas, ten netoli, man atrodo, 30 000 eurų. Jo, aišku, šiaip rinkoje jų yra... 5-7? 5-7, jo, labai nustovi, nuo ridos priklauso iš tikrųjų. Bet jam to daryti nereikėjo, viskas tvarkoj, tiesiog padarė retimingą variklio, tai yra sureguliavo iš naujo degimą, pastatė tas naujas žvaigždutės, vėl suveržė viską ir viskas. Bet aišku, kaip pasakyti, 2019 Hebra net debilai, sėdėjo, daug kas galvojo. Ir atsirado daug sprendimų, iš tikrųjų, iš pradžių jie nepasiteisino, ta prasme, ten bandė ant tų gamyklinių dantratukų, vadinkim, padaryti tokius kaip ir fiksavimo, nežinau kaip čia pavadinti, tiesiog įstatyti tokius kaip papildomus dantukus, žvaigždutį padaryti tokį kaip įgilinimą, kad tas dantukas įlystų į tą įgilinimą ir tipo galvojo, kad viskas tai įsispręs, bet kaip paaiškėjo, visgi problema yra riebesnė iš tikrųjų ir ten dar baisesni dalykai pradėjo darytis, lūžt pradėjo dantratukai per tą vietą, kur yra tas išpjovimas, kur padaro Hebra ir tas visiškai nepasiteisino sprendimas, čia pats pirmasis toks sprendimas buvo bandymas, jis nepasiteisino. Tada Hebra tiesiog, ką padarė vientisą detalę, tas žvaigždutės ir tas jungiamasis hubas vadinamas, alkūnio veleno hubas, jisai pagamino į vientisą detalę
Ir plus padarė, sakykime, 2 fiksavimo tokius kaip, ne varžtus, nežinau kaip juos, kaiščius, kurie irgi vientisai detalė yra. Ir gręžia alkūniniam velinę 2 skylės. Tada tie 2 kištukai kišasi į alkūninį veliną realiai. Ir jie gaunasi jau ne per trinti veikia, o per trintis plus dar kaip varžtai laiko, sakykime, įsikiši tas skylės, kad jis neprasisuktų. Bet čia irgi toks biškutį yra, čia labai jau geras sprendimas, bet jis irgi yra ne iki 100% gal, nes aš sakiau, kad pagrindinė problema yra ne tame, kad praslysta dėl to, kad praslysta ten suspaudimo jėgos trūks ar ko, dėl to, kad tas varžtas visgi centrinis atsileidžia nuo vibracijų, smūgių ir taip toliau. Tai pagrindinė problema yra, kad atsisuka varžtas. Tai yra žiauriai simple sprendimas, irgi įdėsim, kas tai yra per sprendimas. Tai yra principas tokia detalė apvali, kuri užsimauna, sakykime, turi tą, tarsi kaip rakto uždėjimą ant to varžto ir kiaurai su demperiu visų susisuka aštuoniais varžtais, kitaip kalbant, tam varžtui neleidžia atsisukti, jisai yra įdėtas į tarsi raktą visą laiką, užfiksuotas. Ir jam, jis negali atsisukti fiziškai, tiesiog nes jį laiko. Va, ir tas sprendimas, čia ir aftermarketas be abejo yra, ir jisai kainuoja, aš šitą pasidariau beje savo automobiliu iš karto. Aš jau norėjau klausti, tu iš karto nusipirki, pasidarai ir tipo rami galva. Jo, aš šitą pasidariau ir ten kažkas tai... Aš pasikeičiau visas, ta prasme, updėtintas tas ir BMW susidėjau tas darpinėlės updėtintas, visą tą mazgą naują užsisakiau, plus tą, sakykime, fiksavimą to centrinio varžto. Va, ir, tikiuosi, kad manęs ta problema neištiks iš tikrųjų, nes, kaip ir tam yra užkirstas kelias. Tam draugeliui, kur buvo ta problema atsitikus irgi, uždėjom tą daiktą, tai jis ten visas rinkinys su varžtais, visai su viskuo, tas aftermarketo sprendimas, jis man atrodo apie 200 eurų kažkur tai kainuoja. Bet klausyk, čia BMW tingi tai daryti? Ar tipo kažkoks vasė garažė, ten Hebra garažuose yra protingesnis? Žinai, aš tau turiu tokią istoriją, aš kadangi labai ir vėlgi išsamiai domėjausi tą problemą prieš pirkdamas šitą automobilį, tai netgi skaičiau forume tokį dalyką, nežinau, čia gali būti, žinai, ir išmanyta istorija, o gal ir teisinės, aš nematau prasmės, kad bičias meluotų iš tikrųjų, kuris tą parašė. Vienu žodžiu esmė tokia, kad ten vienas vokietukas parašė, kad jis turi draugelį MGMBH padalinėje dirbantį tarp inžinierių ir, kaip niekam nepaslaptis, kad išleidžiant automobilį į pardavimus, gamintojai testuoja. Taip. Tai yra paleidžia į gatves, jie važinėja, ta prasme, ir taip toliau. Grįžta, žiūri. Jo. Stebi parametrus ir taip toliau. Ir netgi viename automobilyje testavimo metu ištiko tą problemą. Ir vadovybė maždaug pasakė, čia chirnia, pavienis atvejis, tipo leidžiam taip, nesprendžiam tos klausimus, čia jeigu ką, tipo kelis variklius ten pakeisim kaip garantinius, jeigu atitiks, ir tipo, ir nachera. Tai va, tai aš kaip ir sakiau, BMW's, tokie, kaip aš mėgstu sakyti, užėmė gėjaus poziciją, kad, tipo, jie rekolina arba sprendžia problemas tais atvejais, kai tai yra susijęs su saugumu, tai yra, nežinau, ten airbagai kažkokie tai, ten, nežinau, ten kaip praeitoj kartoj buvo ten pečiukas, pavyzdžiui, užsikerta varikliukas ir ten įvyksta gaisras. Kitaip kalbant, kai kyla pavojus žmogaus sveikatai arba gyvybei, tada jie daro rekolus ir sprendžia. O jeigu kyla grėsmė piniginė, tai... Jo, tai jiems tai gerai, kad tai tavo piniginė kyla grėsmė, jų tai piniginė džiaugsmas kyla, jo, jinai pučiasi, nes jie parduoda dalis, variklius ir taip toliau. Tai tarp kitko, dabargi jau aišku, koks bus variklis sekančioj kartoj. Norėjau pakalbėti apie tai. Davai apie ateitį. Dabar praeitais metais išėjo. Praeitais metais pristatė, šiais metais jau pasirodė. G20. 3 klasės naujas. Jo. Dar MKS nėra. Dar MKS nėra. Bet jau jinai nulykinta informacija. Pristatyta rudenį, man atrodo, rugsėjo mėnesį. Bet yra nulykinta info. Daugiau mažiau, jo, yra daugiau mažiau. Ta prasme, jinai dar nėra 100% patvirtinta. Bet realiai yra. Variklis jau visiškai aišku, koks bus, nes jisai jau yra X3M ir X4M automobiliuose pristatytas, tai yra S58 bus jau kodavimas. Iš esmės, aš taip jį pasinagrinėjau, tai grinai šito variklio vadinkime evoliucija, iš vis jokios revoliucijos nėra, yra labai stipriai pakeltas kuro slėgis sistemoje, tai yra pašita jau yra labai daug, ten man atrodo apie 200 barų sistemoje kuro slėgis. Mes dar nepakalbėjom aplamai apie šito variklį, ta prasme, ko jis skiriasi nuo prieš tai buvusios kartos, taip techniškai labiau, tai aš papasakosiu. Tai vat, o grįžtant dar prie S58, to naujesnio variklio, tai pasitien apie 300 barų bus jau, 300 PEM, barų slėgis kuro sistemoje, šiek tiek matyt, kad našesnės turbinos ir iš esmės viskas. Jisai tiesiog irgi bus 6 cilindrų, eilėje, biturbo.
Bet esmė... Vandeniu aušinamas intercooleris ir, nu, realiai tas pats, grubiai kalbant. Tai Didžiausias skirtumas bus? Didžiausias skirtumas bus tas, kad pagal tas kol kas dar nepatvirtintus gandus, kad šiaip bus 3 versijos MQ pristatymo metu iš karto pristatys, tai yra bus Pure versija. Čia pirmą kartą naudojami. Jo, Pure bus, Basic ir Competition. Reiškia, kuo skirsis, tai Pure versija bus silpniausia, kalba, kad bus apie 450 arklio galių ir galas varomas ir mechaninė greičių dėžė. Tik. Nu, hardcore. Sakau, čia kol, jo, nu tai jinai va, taip ir vadinasi, žinai, Pure tipo, tai yra grinai tokiems vairavimo entuziastams. Bet sakau, čia dar nėra 100% informacija, tai yra naujausia informacija, kas praeina tarp BMW mylėtojų, bet jinai dar nėra 100% patvirtinta. Tada bus Basic versija, tai yra, reiškia, jau bus su visais varomais ratais ir apie 470-480 arklio galių. Ar sistema visų varomų ratų bus atjungiama tik į galą varoma, kaip tai yra pas F90 M5, nėra dar tokios oficialios informacijos iš tikrųjų. Aš labiau linkęs, aišku, tikėti, kad bus atjungiama, nes, nu, jeigu nelogiškai... Jeigu nebus, ateis Vasė. Nu, jeigu jo, greičiausiai, kad taip. Ir sukoduos tau, ką nori, po kažkiek laiko. Ir bus Competition, kaip minėjau, versija, kuri bus 510 arklio galių ir irgi visais varomais ratais. Ir tarp kitko, pagal viską, aišku, čia beveik garantuota informacija, bus jau nebe 2 sankabų greičių dėžė, o bus jau 8 pavarų automatas. Todėl, kad, kaip jau ir kažkuriam video minėjom, kad tiesiog BMW turi puikų sprendimą X-Drive'o, ta prasme, su 8 pavarų automatu, ta dėžė yra fantastiška, jinai vis yra dadirbama, ta prasme, tiek softvariškai, tiek hardvariškai, jinai, nu, puikiausiai tarnauja, jungimo greitis, nu, pajaus skirtumo faktiškai nėra šansų lyginant su 2 sankabų greičių dėžė, nors skirtumas iš tikrųjų, jeigu žiūrėt ten milisekundėmis perjungimo laiką, tai jis yra gan didelis, iš tikrųjų, ten gal 2,5 karto lėtesnė ta dėžė automatinė yra, bet vis tiek tai kalbam apie 100 sekundės dalis ir to faktiškai tu nepajausi realiai. Va, tai apie tą naujesnę tiek kol kas. Jinai vadinsis G80 M3, ta prasme kėbulas. Daugiau informacijos apie ką tenais kalbėti nėra, kol kas dar per anksti. Klausyk, bet X-Drive'as ir kur stovi X-Drive'as M5 F90 ir turbūt M850 aštuntukė, ten kitas, ten MX Drive. Ar tas pats kaip ir džipuose? Arba, nu, tiesiog... Ne, nu, principas, sakykime, globaliai ten tas pats yra. Iš tikrųjų, skirtumas esminis, kad pas... Galėt jungti? Galėt jungti vienas dalykas, nu, ką gali dabar jau su aftermarket sprendimu ir per appsą telefonę atjungti priekį varomą pas visus X-Drive'inius BMWs. Bet pagrindinis skirtumas tai yra, kad pas M klasės automobilius dar, apart viso to, kad jinai yra X-Drive'inė, tai galinis reduktorius dar yra blokuotas, o nėra, nu, paprastose, sakykime, BMW. Va. Tai toksai esminis skirtumas. Taip, jie vadina MX Drive, bet kad ten kažkas tai kardinaliai skirtusi, ten taip nėra iš tikrųjų, ten daugiau vėlgi kalibracijos klausimai iš tikrųjų. Va. Tai tiek. Nu, va, apie naujesnę tiek, daugiau net nežinau, ką ten iš esmės. Kol kas per anksti kalbėti, tiesiog per anksti. Jo, nes čia dar ta informacija nėra patvirtinta ir, sakau, viskas, kas aišku, tai yra variklis. Nes jis jau yra pristatytas oficialiai ir, nu, ten stebuklo nebus. Nu, aš manau, kad tai bus fantastiškas automobilis iš tikrųjų. Klausyk, dar kartą apie konkurentus. RS4, C103 ir M3. Jo. Tiesiojoj atsilieka, trečioje vietoje bus. Žiūrint per kokį atstumą, žiūrint kokiom sąlygom. Ta prasme, jeigu kalbam apie 1/4 mylios, taip. Ir jeigu kalbam apie, nu, vadinkim, bazinės versijas, tai yra, nu, bazinė M3 ar ne, tai jo 1/4 mylios nuo RS atsilieka super mažai, ten kažkas 0,1 sekundės, nes vėlgi grinai dėl starto, startą pralošė, paskui jinai vejasi labai akivaizdžiai RS4, bet, nu, tiesiog neužtenka distancijos, ten dar dadėjus, kiek aš žiūrėjau video, apie 50 metrų jau BMW būtų priekyje, tai kitaip kalbant, faktiškai jis yra greitesnis, bet, nu, dėl starto geresnių, kuris yra pas Quattro, Audi laimi, o Mersas, jo, pas Mersą V8 jie vis laik tiesiojoj, nu, durė, šitoj kategorijai, ta prasme, būtent M3 klasėje.
Nu, kaip AMG fanai sako, 3 litrų būna tik tai arba pienas, arba sultys. Nu, ne. Čia apie 2 litrus taip kalbam. Apie 3 sako. Nes pas juos dabar tik tai 4 litrų viskas. Nu, tai okei, nu, ta prasme, nu ir ką, tegu sako. Šiaip geros mašinos, aš tai nieko prieš neturiu. Ta prasme, visos tos mašinos yra savotiškai kitokios, bet tuo pačiu tai yra tiesioginiai konkurentai, jos visos yra, nu, puikios. Aš netgi, nu, ta prasme, iš esmės apie kažkurią iš tų, nu, galėčiau net ir pats pagalvoti, tiesiog man labiausiai patinka BMW, aš realiai esu BMW fanas, man vizualiai tai tikrai vienareikšmiškai BMW gražiausias iš tos trijulės yra. Sutinku. Čia, nu, bet čia skonio reikalas. Ta prasme, BMW man agresyviausiai iš tikrųjų atrodo. Nu, šiaip aš myliu BMW. Dabar išpažintis. Apie tai, kad S-Line'as buvo ir RS-as. S4, RS4. BMW to neturėjo, dabar turi. Jo. Dabar džipus vadina M40i, M50i, nu, Jo. Trojkė vadinasi M340. Jo, vadinsis dabar apie G20. Kad Jo, vadinsis. Jo. Šitas F30 turėjo M kažkokį tai, ar tiesiog buvo 335? Nu, jie jau, ne, ta prasme, trečiukas šito neturėjo, tai tiesiog buvo ten 335, 340 su M paketu, nu, kas realiai ir yra tas pats. Bet tiesiog žymėjimo tokio marketologai dar nebuvo pribrendę, bet pavyzdžiui, nu, tarkim, antrūkė jau buvo tas M235. Taip. Jie jau tą turėjo, jau turėjo pas M550, ta prasme, jau tas atėjo, ta prasme. Ir tai taip, dabar M550 tai yra S6 konkurentas, sakykim, ar ne, o ten, tarkim, tas M340 bus Audi S4, S5, nu, konkurentas, S4 vadinkim. Taip. Klausyk, pakalbam apie mažylius, nes aš abejoju, kad mes vieną iš mažylių kada nors patestuosim. Labai įdomi yra klasė. Yra AKM5, yra RS3 ir yra M2, ypač dabar su Competitionu. Dabar M2. Paprastas tai buvo paprastas, dabar jie katinas įdėjo? Ne, tai ką reiškia paprastas? Jis nebuvo paprastas, ten buvo N55 variklis, tiesiog, nu, tipo, kaip ir nebe M-Poweris, bet jis buvo dadirbtas, tai yra stūmoklinė pakeista, kaltinė sudėta, iš tikrųjų, ko nebuvo pas paprastą N55. Nu, softas kitas ir tiek, ta prasme. Nu, ten smulkmenų tokių buvo, bet tai yra pagrindiniai tokie skirtumai. Nu, tai M-kė, bet nelabai M-kė. Jisai M-kė jo, bet jisai neturėjo tipo 100% M variklio. Tai yra, kitaip kalbant, variklio žymėjimas buvo N55, o ne S55. O su Competitiono modeliu jie išleido, ta prasme, įdėjo šitą variklį. Čia yra... Jo, bet, nu, BMW, aišku, nebūtų BMW, jie softvariškai be abejo jie apribojo, kad jis nelenktų M3 arba M4. Bet Vasė nebūtų Vasė, jeigu jisai vėl atsuktų. Jo, Vasė tai kaip Vasė, jis kartu atsuka, nes ta prasme standartė ten yra 405 arklio galios pas M2 Competitioną. Bet jis be abejo absoliučiai yra identiškas šitam varikliui. Kompas yra valdymo absoliučiai identiškas, jis jau seniausiai nulaužtas ir ten gali, kaip aš ir išvardinau, tas turėti visas versijas softo BMW originalės, kurios, tarp kitko, tai, nu tai va, tai kalbam, M3 paprastas 431 arklio galia, Competition versija 450 arklio galia, torkas nepakeistas, tai yra 550 Nm, tada CS versija jau paauga torkas, tai yra 600 Nm, čia ką BMW deklaruoja, realiai ten aš žiūrėjau torko kreivės, tai iki 608 suka, vietoj 600. Va, ir pas CS versija yra 462 arklio galios. Nu ir kaip minėjau, yra GTS versija, bet jinai ne tik softvariškai jau skiriasi, ten dar yra, kaip ir minėjau, vandens įpurškimas papildomas, kuris šiaip nacher nereikalingas, yra daugiau tokia marketingo fignia, kad, nu, tipo, kaip čia žmogui paaiškinti, kodėl jis turi mokėti dvigubai daugiau, nu tai va, tipo, mes turim ahujeną sprendimą, vandens įpurškimą, tipo, na, susimokėk. Kas dar geresnis prikolas, man čia, žinai, tokia mintis kilo. Galvoju, nu blecha, gerai. Ten pilasi distiliuotas vanduo, bagažinė yra indelis, ane? Taip. Ir tarp kitko, kai tas vanduo įsenka, tai reiškia softvariškai pasikeičia į Competitiono softą ir pasidaro ne 500, o 400 PM arklių. Ir aš taip galvoju, gerai, okei, distiliuotas vanduo, ne? Žiema, tipo -2 cokas. Nu, tai žiema yra Competitionas, vasara yra GTS. Jo, jeigu taip, realiai gaunasi taip. Nu, tai prasme, debiliškas sprendimas, iš jo daug kas pizdavojasi realiai, nes, nu, tai prasme, šiaip šitos mašinos, aš kaip minėjau, Stage 2, vadinkim, tai yra, kas yra Stage 2 šitai mašinai, tai yra, reiškia, downpipai be katalizatorių, ar ne, ir softvariškai apdorotas, nu, valdymo modulis, vadinkim, kompas variklio. Ir mes turim grubiai, ten labai įvairiai, ten sviruoja, bet realiai tai maždaug, kalbam taip, 5 PM arklių ir 700 N, ar ne? Tai yra ženkliai daugiau negu pas GTS-ą.
pas kurį, kaip aš ir pasikartosiu, yra 500 arklių ir, reiškia, ir 600 Nm su tuo vandeniu griobanu. Ir tie Stage 2, ta prasme, M3 arba M4 važiuoja į trackdėjus, toj pačioj ten, nežinau, Kalifornijoje, Ispanijoje, Portugalijoje, kur yra beprotiškas karštis. Ta prasme, jį bošina ten tuos ratus trasose ir nei vienas neįkrenta į maudais, neperkaista. Tai kitaip kalbant, tas sprendimas, jis nachren nereikalingas. Ta prasme, jinai puikiausiai susitvarkytų su tuo galingumu ir šitos hernios vandens. Bet, blecha, kažkaip pagrįstant tos pinigus kosminius, už ką papildomai yra mokama. Ten aišku, ne tik tas skirtumas yra, ten daug dar kitų skirtumų yra iš tikrųjų ir ten tokie kaip lankai gale ir, nesvarbu, ten daug yra dalykų pakeista, svoris, bla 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 bla, sumažintas, bet jeigu kalbant tupai apie variklį, tai padaryta, mano akim žiūrint, aš nežinau, gal aš kažko neišilgiu, bet, tai jeigu aš sakau, jeigu toks variklis standartinis, bet to vandens važiuoja puikiausiai trasui, neperkaista ir tu turi tos 500 PM arklių, tai nachir tas vanduo prie 500 arklių. Logikos nėra visiškai jokios, bet, okei, tai padarė. Grįžtant prie M2 Competition su tokiu varikliu, kur atsuka Hebra Maximum. Jo. Kiek M2 lengvesnis už M3? Buvo ten labai nedaug, apie 8 kg kažkas. Nėra ten kosminio tokio svorio skirtumo iš tikrųjų. Tai Competitionas šiaip tas M2 gavo, ko neturėjo M2 paprastas. Tai ir labai fanai skundėsi iš tikrųjų, kad neturėjo veidrodėlių išorinių M-kės. Buvo paprasti kaip antrukė. Visiškai tie patys. Jo. Tipo buvo, bet nuėmė? Ne, pas M2 ne Competitioną, ne, atvirkščiai, Competitionas gavo jau M-kės veidrodėlius normalius. Dadirbo, vadinkim. Gavo sėdynės, tokias pačias kaip M3 ir M4, nes pas paprastą M2 buvo sportinės sėdynės, bet kaip paprasta antrukė ar trečiukė. Gavo M-Powerį tikrą, tai yra S55 variklį. Ten šiek tiek estetika pasikeitė, ten žibintai naujesni, ta prasme tokia daugiau kosmetika, bet šiaip jisai priartėjo, ta prasme jis tapo jau 100, jau nieks negali prikišti, jis tapo tikra M-kė. Jo, nes jis viską turi, kas reikalinga M-kė, tai yra ir variklį tame tarpe. Nes... Tai ko ten visi taip myža dėl to M2, tipo, kad jisai toks taip fainas? Ne, kad jisai žymiai lengvesnis. Jis mažesnis, jisai yra labai, tengi yra grinai visa M3, M4 važiuoklė ta pati. Viskas yra tas pats realiai, ta prasme, tai ten svorio, ten dėl dydžio šiek tiek tas svoris sumažėja, bet šiaip ten, ta prasme, ko jis ten turi būti lengvesnis už M4, nėra ten priežasčių, dėl to dydžio šiek tiek, taip, jisai šiek tiek ir yra lengvesnis, bet šiaip iš esmės ten nėra kur nukirpta labai svorį, nes šita karta, šiaip svorio prasme yra, tarp kitko, kas užnisa šitam automobilį, lyginant su prieš tai buvusia, čia prastesnė garso izoliacija. Jie sutaupė ten tuos 7, grubiai kalbam, kilogramų, nuo praeitos kartos M-kės, bet garso izoliacija tai žiauriai suprastėjo. Tu lyg tai turi džiaugtis, kad sumažėjo tas svoris. Tai jie suprato, su E92 tu esi viengungis, su F8 tu jau turi 70 kg sveriančią mergą. Supranti, tas pats. O kodėl tu taip galvoji? Kodėl tu, ta prasme, tai kodėl jis negali nusipirkti 20 metis? Negali, tai pažiūrėk tau kiek 37. 20 metais ima M4. A ne? Nes yra kupas. Taip, parašykit Hebra komentaruose. Okei. Iški nesupranta. Tai sutaupę žmoną gali pridėti. Klausyk, M2, jeigu aš paspausiu, kas čia pasidarys? Bus tas, kas yra sukonfigūruota, tai pas mane M1 ir M2 skiriasi tik tai tuo, kad M1 režime aš jį buvau pasidaręs esu į tam, kad važinėt, tarkim, kai blogos oro sąlygos, tai yra, tarkim, lyja, sninga, nežinau, tai yra, sukibimas šūdinas, tai yra skirtumas tas, kad yra pilnai įjungta DSC sistema, tai yra maksimaliam įjungim. M2 režime susikalibravęs visiškai tą patį, tik tai, kad DSC sistema yra MDM režime, tai yra, ką mes jau apkalbėjom, kur ribos, įsikiša jinai labai vėlai ir ypač su GTS kalibracija, jos faktiškai, jinai labai jau vėlai įsikiša iš tikrųjų tą mašinos valdymą, visiškai netrukdo nei performance'ų tiesiojai, nei posūkiuose, ta prasme, aš jo niekada neišjungiu DSC iki pilno, nebent nori padaryti launch controlą, tada tu privalai išjungti DSC pilnai iki, ta prasme, off, nes, kitaip neaktyvuosi launch control funkcijos. Taip, dabar apie nustatymus, kas yra unikalu po šitam automobilį, tai yra
tas mygtukų įprogramavimas, tai yra būtent ką čia nusistatai, nuspaudus M1 arba M2 atitinkamai ant vairo, tie nustatymai pasidaro. Tai vat užeinam. Tai pirmas klausimas tai yra, kokiam režime veikia DSC. Tai čia yra tiesiog įjungta, tas M-Drivers mode ir DSC pilnai off. Pasirenki, tada pasirenki variklio jautrumą, gazų sklendžių atidarimą, garso lygį, ta prasme išmetimo. Tai yra 3, yra Efficient, Sport, Sport Plus. Vėlgi, tada yra amortizatorių darbas, tai yra irgi 3 režimai, komfortinis, sportinis, Sport Plus. Vairas, tai yra vairo sunkumas, Comfort, Sport, Sport Plus. Greičių dėžės veikimo aštrumas, tai yra vėlgi 3 padėtis ir automatinis atitinkamai arba mechaninis režimas, tai yra S mechaninis, D automatinis. Vat, ir, O ką reiškia gear position? ką turi minti gear position? Tai ta prasme aštrumas. Ai, maksimum. Čia ta jolečka. Va, tai, sakant, nu, ta prasme, Taip, komfort taip, taip. shiftinimas, Taip. dynamic shiftinimas ir sport shiftinimas. Va. Tu dabar man čia visą konfigūravimą sugadini, ne. Ir yra head-upo nustatymai. Tai yra, ta prasme, jisai gali būti arba standartinis vaizdas ant stiklo, tai yra, kur tu matai tik tai spidometrą realiai ir navigacijos rodmenys, ženklus nuskaito kelio ir taip toliau, arba yra M, tas vadinamas režimas, kur tu matai, kurią pavarą važiuoji, Apsukos. kokie sūkiai variklio yra ir koks greitis ir kelinta pavara įjungta. Tai va, tai tokie nustatymai. Čia sukonfigūravus, visą tai gauni iš karto nuspaudus vieną mygtuką. Ir kaip minėjau prieš tai, kad jeigu, pavyzdžiui, viename iš, ta prasme, DSC yra nustatymuose off arba MDM režimas, tada jinai, kai tu spaudi pasirinkimą būtent tos konfigūracijos šakos, jinai atsiklausia, ar tu tikrai esi tikras, kad tu nori įjungti tą, kad netyčia nuspaudyti tą mygtuką, nes DSC kaip ir pereina į arba pilnai išjungtą režimą, arba į MDM režimą. Ką dabar matote skydelėje. Dabar vat ir yra įjungtas MDM režimas iš tikrųjų. Jeigu, pavyzdžiui, įjungiam M1 režimą, tai tada automatiškai tie užgesta, nes čia tiesiog užsidega tas M1, o tie dingsta iš skydelio, nes dabar DSC sistema yra pilnai aktyvi. Kada aš paspaudžiu, jisai dar paklausia, tipo, Jo, confirm, tai čia būtent jis ir paklausė, tu kartą nuspaudė, jisai tada paklausė, ar tu tikrai tikras to, ką nori padaryti, tai yra būtent dėl DSC sistemos, nes jis nutarsi tave įspėja, kad okei, tavo valdymas automobilio faktiškai pereina į tavo rankas ir jau tu pats tampi jo atsakingas. Nu, tarp kitko, tu kaip pensininkas, ta prasme, tai jeigu važiuoji M režime, tai važiuoji manualę, ta prasme, nu, čia ir yra tos dėžės kaifas, tada va tokiems kaip tu blei ir įdėjo tą automatą, nes tu nihera nevažiuoji taip, kaip priklauso šitą mašiną, tu turi važiuoti mechaniniam režime, nu, čia ir yra visas kaifas, tada jauti tą tikrą jungimą, ir tarp kitko, čia jungimas yra tikras, priešingai negu pas Mustangą, kurį testavom. Jo, čia viskas tą pačią nanosekundę vyksta. Tai ir aišku, kad tas shiftinimo greitis, jisai dar labai priklauso, jinai labai protingai padaryta, kad jeigu tu spaudi, tai tada jinai shiftina akimirksniu, jeigu tu važiuoji švelniai, tai tada, nu, jauti? Jep. Tai va. O čia yra jungimas. Ir tada, kai manęs paklausė, kodėl tu važinėjai mechaniniam režime, nusikau dėl to, kad tai kaifas yra, ta prasme, tai nėra tupas imitavimas jungimo, tai yra tikras jungimas mechaninis. Ir va dėl to aš šiek tiek, kad dings iš naujos M-kės 2 sankabų greičių dėžė, aš šiek tiek liūdžiu. Pats pasakė, kad realiai nepajausiu skirtumą. Nu kaip, ta prasme, akceleracijai skirtumo, nu, tu nepajausi, bet fiziškai tokių smūgių nebus. Jis vis tiek minkščiau dirba, tai yra vis tiek automatas. Jisai nekapoja taip, kaip šitas. Ką reikia paminėti tikrai, kalbant apie šitą automobilį. Okei, tarp kitko, galim dabar pakalbėti apie, nu, vat, galiu papasakot, persėdus iš E92 M3 į F80 M3,
Nu, nes iš esmės koncepcija pasikeitė variklio, iš esmės ten buvo atmosferikas aukštas ūkis, kuris sukosi iki 8400 rpm. Čia jau yra, čia irgi beje yra aukštas ūkis variklis, jisai sukosi iki 7500 apsukų, tai kaip turbiniam varikliui tai yra labai daug iš tikrųjų. Ir jį sukt tarp kitko yra prasmė, iki to jis neįsikvėpė, jis iki pat redline'o yra gyvas ir valina. Tai lyginant tuos du automobilius, ką galiu pasakyti iš tikrųjų, kad šitas automobilis viskuo pranašesnis, tikrai viskuo, skyrus du dalykus, mano supratimu. Tai yra pirmas dalykas, tai yra garsas. Variklio garsas, išmetimo garsas, ta prasme, S65 variklio 92 kėbulė buvo fantastiškas. Turbūt man vienas gražiausiai skambančių variklio aplamai iš BMW. Bet pas tave dar buvo ir nestokas. Taip, bet jis ir stokas gražiai skamba, pas mane tiesiog tas grožis dar pagarsintas buvo, vadinkim taip. Su Akrapovičiu išmetimo sistema. Tai va čia yra toksai, bet čia yra pliusas ir kalbant apie išmetimo sistemą, tai kad čia yra, tu gali užknisą zūzinimas, gali jį prisitildyti ir važiuoti tyliai, o nori triukšmaut, gali triukšmaut. Ten to nebuvo, ten visą laiką triukšmavai. Ir tas kartais užknisdavo. Iš tikrųjų, jeigu tiesiog važiuoji bukai į tašką Z kažkokį tai šą, jinai visą laiką baubė, o ne visą laiką to norisi, iš tikrųjų. Tai čia vienas dalykas ir kaip kitas dalykas ir minėjau, tai yra garso izoliacija, kuri yra šiek tiek prastesnė negu 92 kėbulė. Kadangi tai yra M-kė, aš tą atleidžiu iš tikrųjų, ta prasme, bet jeigu tai būtų tiesiog tokio lygio garso izoliacija, sakykime, visai paprastam automobilyje, tai, mane šiek tiek erzintų. Daugiau aš nematau jokių minusų, variklio trauka nėra ką lygint, jinai žymiai galingesnė, iš tikrųjų, žemų sūkių diapazone, nepalyginamai, nes sukimo momentas išaugęs čia yra kolosaliai, tai yra realiai kas tenais buvo 400 Nm, ką deklaruoja BMW, tai čia, kaip ir minėjau, yra 550, tas realus skirtumas yra dar didesnis, ten 400 Nm nėra, ten yra 480-390 realus, čia yra, kaip minėjau, apie 570. Tai tas vidutinis ūkių diapazonas, jis iš vis atrodo kaip skirtingi automobiliai, skirtingas lygis visiškai dinamikos. Aukštuose ūkiuose tas jau variklis, aišku, kai įsisuka irgi gerai traukia, tai taip šita greitesnė yra, netgi ir gamykliniam išpildyme, bet jau ten nėra tokios prarajos jausmo iš tikrųjų galios. Tai va, daugiau sistemos tobulesnės visos, multimedija naujesnė, turi daug įdiegtų visokių naujovių, jinai yra greitesnė, veikimo prasme. Daugiau, sėdynės man čia patogesnės, tarp kitko, kas čia labai patinka, lyginant su 92, aš atsimeni skundžiausi, kad aš per aukštai sėdžiu. Kuris nusileidžiu žemiausią tašką ir blemba, man norisi dar, kad kokie 3-4 cm jinai nusileistų, jinai jau nebenusileidžia žemiau ir, tas juodai nervavo, tai čia mane pilnai tenkina tas aukštis. Man tai ir dar galėtų būti žemiau, bet, ta prasme, čia jau nebeerzina, ta prasme, nėra to aspekto, kad man nepatinka, čia viskas yra gerai. Sėdynės šiaip sėdėjimo prasme žymiai patogesnės, jos man yra estetiškai žymiai gražesnės, nes, toks, čia ir pečių prilaikymas labai platus ir tas galvų atlošas yra integruotas į sėdynę, kas man žymiai sportiškiau ir išskirtiniau ir gražiau atrodo, iš tikrųjų. Ir pats turbūt jauti, kad... Turbo yra turbo, klausyk, čia... Jo, jauti lagą? Čia, žinai, dažnai, yra turbo lagas, koks nacher turbo lagas. Čia tarp kitko vėlgi M-kės išskirtinis bruožas būtent. Tai yra, kad kai važiuojam režime, jinai anti-lag sistemą turi. Vadinu, tai yra turbinos visą laiką kažkiek pučia, kad jinai iš karto važiuotų instantly, paspaudė ir važiuoja. Atsargiai, Sanė. Gerai, įlindu. Tai aš bortą kliudysiu, tai aš karočią salą skinsiu. Nepasitikiu, aš tai nepasitikiu. Tai va, tai daugiau, sakau, daugiau sistemų be abejo yra, ko man labai trūko, pavyzdžiui, 92 kėbulė, kad pas ją, nepaisant to, kad mano irgi buvo ten pilnos komplektacijos, ta mašina, beveik 100 ten smulkmenos, priekyje partroniko nebuvo, bet, čia smulkmena yra visiška. Pavyzdžiui, čia tas aklos zonos davikliai yra, kas man labai patinka, mieste važinėjant, labai patogu iš tikrųjų, kad, ta prasme, įspėja, kad automobilis yra akloj zonai ir tu jo nematai.
Sakykime, ko neužsakinėčiau tikrai, nes aš visą laiką net išjungęs tą sistemą laikau, tai... Ne, tai start stop, tai čia jo, tai čia savaime suprantama, jinai pas mane iškoduota yra, nu tai yra ta prasme padaryta atmintis, jeigu aš išjungiu ją, užgesinu, užvedu, jinai vis tiek yra visą laiką išjungta. Čia šiaip daug tokių bairių galima prikoduoti, pavyzdžiui, kad įjungite atbulinę pavarą, užsidega rankinėlio apšvietimas lauko. Atrodo, kad nu kas čia per fignia, nafik to reikia, o reikia tam, kad tu naktį matytum bortą, jeigu prie jo parkuojas, jis puikiai apšviestas yra, tu jį puikiai matai, ta prasme. Tai, nu, va tokie dalykai. Ir tokių daug žaislų yra, kurių BMW iš gamyklos neduoda kažkodėl tai, bet tu gali juos, jeigu nori, pasidaryti iš tikrųjų. Tai va, tada ko numušė mintį, tai ko tikrai neužsisakinėčiau, tai linijų stebėjimo. Nu, ta prasme, šoninių linijų stebėjimo, nes jinai, ta prasme, jeigu tu rikiuojasi, pavyzdžiui, neįjungęs posūkio, tai vibruoja vairas. Ta prasme, tai, nu, šiaip nafik nereikalinga opcija, iš tikrųjų, jinai tik tai erzina važinėjant, ypač mieste. Aišku, dabar bus krūva komentarų, tai reikia posūkį rodyti visą laiką. Nu taip, iš tikrųjų, rodant posūkį vairas nevibruoja, bet, nu, kai tu važiuoji, pavyzdžiui, aktyviai, tai ne visą laiką tą spėjai padaryti. Ir, nu, nereikalinga opcija, iš tikrųjų, visiškai man nereikalinga. Pavyzdžiui, prie crash sistemą, tą vadinamą, nu, kur jinai stebi atstumą iki kliūties ir įsikiša, jeigu jau mato, kad kritiškai artėja prie subinės, tai irgi kartais sužaidžia, nu, negerą žaidimą tokį, kad tu, pavyzdžiui, nori per tarpelį pralyst prie arties, o jinai tuo metu, kai tu jau bandai lyst, ta prasme, jinai bam per stabdžius ir tada tu taip, wow, tipo, kas atsitiko. Ir, nu, galima irgi prisicirkinti. Tai, nu, jos čia yra, ta prasme, bet tos dvi sistemos, mano supratimu, nelabai reikalingos. Kas dar yra šitoje mašinai, kas labai patinka, iš tikrųjų, žalaidėlės galinių langų visų perimetrų gale. Nu, nereikia ten kažkokių langų tamsinimo ar dar kažką, tai, nu, ta prasme, nes man iš esmės negražu, kai yra tik galas tamsintas, o, kaip žinia, priekio tamsinti negalima. Spintos nereikia daryti. Ko? Spintos. Nu, kur 100%, tam 90 ir apšė 0. Nu taip, bet, ta prasme, man, kai yra žalaidėlės, tas, nu, labai patinka, tai džiaugiuosi, kad šita opcija yra. Yra priekis galas šildomas, sėdynės, šildomas vairas, tarp kitko, niekada neturėjau prieš tai šitos opcijos pas save automobiliuose, tai, nu, žiauriai. Šildomas vairas? Jo, šildomas vairas, žiauriai, faina opcija. Tai fantastiška opcija yra. Žiemo laikais už vairą. Jo, jis taip, nu, jis, vat, reikia pajaust, nes aš anksčiau, nafik nesąmonė. Blemba, nu, faina. Geras, tikrai, privalumas. Kitaip kalbant, čia yra, nu, viskas, kas buvo šitoj kartoj sudėta, yra, kalbant apie tą visą parkavimo sistemą, tai tos 5 kameros, kur tu turi tą panoraminį vaizdą, gali pasidaryti, kad vaizdas būtų iš viršaus, sakykime, kur tarsi dronas virš mašinos kabo ir tu viską aplinkui save matai, bortus, ten priekį gali esančius automobilius ir panašiai. Gali pasidaryti, kad tiesiog į galą filmuotų, kas irgi labai patogu, tarp kitko išvažiuoji, pavyzdžiui, iš kokio senamiestį angaro, ta prasme, ir tu realiai, nu, snukį iškišinėjai, bet tu nematai, kas gatvėje darosi, nes, nu, tu realiai dar nematai, o snukis jau išlenda, tai irgi gali įsijungti, yra bamperėje šoninės kameros, kur tu per monitorių puikiausiai matai, tik tai iškiši ten 10-20 cm snukio ir tu jau viską puikiausiai matai, kas darosi šonuose iš tikrųjų. Tai irgi, nu, toks retai, bet praverčiantis privalumas. Mes patestavom ir aš, karočiui, aš neturėjau nuomonės. Nežinau kodėl. Po to porą dienų aš sėdėjau, blėt, galvoju, ir ko trūksta. Realiai. Va to, blėt, kaip čia papasakot. Dėžės skirtumas. Ta prasme, tikrai yra kosmosas. Aš galvoju, pas mane, nu persijungia tas greitis normaliai. Jo. Jis da lėtapėdis, bent jau du. Jisai ne tai, kad lėtapėdis yra, jisai jungia greitai pas tavį iš tikrųjų, bet nėra to brutalumo perjungimo.
Nu ten lauki, supranti, ten reikia, ir tu jauti skirtumą. Nu, Pervi, o čia jauti, čia pam, все, пошел, kaip su britva. Taip. Bet čia švilpau jie turbiną ar kas? Taip. Ne turbina, o turbinos. Turbinos. Taip, spūlas. O aš žinai, ką galvoju? Ką? Aš galvoju, kad metai važiuoja rimtai, trečią kartą galvoju. Kur pagavo? 89 važiavau. Tu šitą prasiverk biškį langą, jeigu triukšmas netrukdys, girsi kaip slėgis, jos ant kiek girdisi iš tikrųjų. Girdėjau? Dabar kaip falau, niekuoje negirdėjau. Va, žopa nuėjo, все. Gavau kaifą. Nu taip, matai, jinai, bet atkreipi dėmesį, kiek daug leidžia. Nu turiu minti, kad DSC nesikiša ir ne. Bet jinai provokuoja. Taip. Jinai supranta, kad jinai yra ahujienai graži merga ir jinai dar užsideda ahujieną sijoną. Nu ką, ne? Ir ateina į barą arba į klubą. Bet tai dar kada Ir šokat, žiūri dar į tave. O. Ir sako, įpilt išger. O tai. Va, jo. Vai man biški. Alaus? Ne. Cosmopolitan? Ne. Manhattan gal? O. Galim pakalbėti. Bet dar kartą pasibrėšiu ir turbūt paskutinį kartą, kad tai nereiškia, kad, sakykime, Audi su kitokia filosofija jinai yra gaidys. Jinai tiesiog turi kitokią filosofiją. Va, tai prie mūsų prisipiso ne Audi fanai, prie mūsų prisipiso BMW fanai. Tai aš jiems ir sakau. Ta prasme, didesnio fano turbūt už BMW, negu aš, nėra realiai, nes aš priminsiu tiesiog, kad tai yra trečias iš eilės M klasės automobilis pas mane. Ta prasme, visi buvo M3, o šiaip BMW tai turbūt 7 koksai, ar gal net 8 iš eilės, ta prasme. Raudon? Ai, ne, gerai. Per raudoną jau. Atsiprašau, permušiu. Jo, tai kada pradeda kalbėti? Tada, kada, tu prasme, ridos yra belenkokio, supranti? Kaip taisyklė. Ir jeigu tu nusipirki, pavyzdžiui, M automobilę, ne, kurio ten rida yra 200 000, taigi jį, va taip, kaip tu dabar, faktiškai tos 200 000 jį bošino. Nu tai joptuvai, man jis atidirbęs, žinai. Palauk, tai daro kitaip žmonės. Nusiperka jobaną dyzelį, užčipuoja. Čia sugedo, blėt, automobilis, gafno BMW. Jo, po 10 metų Dyzelis nuvažiavus $500,000. su 700 Newtonų atsuktas ir jį bošindamas. Nu tai ko jūs norit, blėt, hebra? Dyzelis netam skirtas. Nu va, dabar žiūrėk. Stosi. Geriau negu privačiai, ne? Kas darosi? Oi, blemba. Nu. Tai va. Aš galvoju, tu į kairę varysi. Čia, blėt, opasna tokia situacija. Sorry. Nu, jis atsiprašė.